Atsibundi ryte ir vėl ta pati rutina, tas pats maistas, tas pats režimas. Kasdien sapnuoji sausą vištieną, ryžius, net pradeda vaidentis. Dėžutės yra atšalęs maistas, seka tave iš paskos. Negali net ramiai pasportuoti, negalvodamas apie kitą mylą. Net ofise arba biure jis seka tave iš paskos. Bet iš tiesų, realybė, tai nėra tokia sausa, kaip ta kutinėlė. Tai va, pasirodo prisijokavau, šį kartą mane jau remia, FitSport papildai. Ir tarp kitko, jeigu atsidarai Instagramą, rašo FitSport Vilnius, bet kiek žinau, jie pala ir kitos Lietuvos miestuose. A ne? Nu bet žodžiu, jeigu ką Instagramas FitSport Vilnius, o šiaip galite rasti ir Kaune, ir Klaipėdoje, aš randuosiu Kaune, tai jeigu ką užsukite į parduotuvę Kaune, galite panaudoti mano nuolaidos kodą, sakydami žodį Linas Petraitis 101. Ir dabar eisim prie epizodo, kadangi šitus papildus aptarsime per kitą ateinantį video, top 5 mano papildai, bet dabar grįžtame prie topikos, tai top 10 mitybos klaidų. Vienas klaida, tai yra visi, dauguma tikrų žmonių maišo mitybą su dieta. Mityba su dieta yra du skirtingi aspektai. Pirmas dalykas, kuo jie skiriasi, dieta turi pradžią ir pabaigą, mitybos planavimas, tai yra tiesiog nuolatinis savo maisto, savo dienos raciono planavimas, ką tu valgysi, kaip tu ką valgysi ir kiek kalorijų suvartosi. Taip pat nemaišykit šitų dviejų aspektų ir dieta dažniausiai yra skiriama žmonėm, kurie turi per tam tikrą laiko tarpą numesti tam tikrą svorį, dažniausiai žmonėm, kurie turi tam tikrų sveikatos sutrikimų, turi per didelį viršsvorį arba būtinai turi pasiruošti tarkim važymom, fotosesijom ar kažkam, o mitybos planą visada rekomenduoju pradedant sportuoti. Kita klaida - suvartoti skysčiai nesiskaito į bendrą kalorijų kiekį. Tai čia yra didelė klaida, kurią esu pats daręs pačioje pradžioje. Pradėjau prieš 17 metų, long history. Skysčių niekada neskaičiavau, nes kažkaip nepagalvojau, kad skysčiai turi kalorijų, bet alkoholis, visi gazuoti gėrimai, kurie yra ne zero, ten sultys ir panašiai, nesvarbu, jie sveiki, nesveiki, jie vis tiek turi kalorijas, kurie skaičiuojasi į bendrą visos dienos kalorijų kiekį. O svarbiausia, metant svorį arba priauginant, yra kalorijų kiekis. Numeris 3 klaida, tai jei valgysiu vakare, kaip pavyzdys nuo 6, tai jau priaugsiu svorio, priaugsiu riebalinės masės nereikalingos, čia yra didelis miskoncepcionas,
Kodėl? Kodėl, pasakysiu labai paprastai, tos visos tokios nevalgys nuo 6, nuo 5, nuo 8, nuo kažkada nėra skirtumo, kadangi jis duoka turit visą savo dieną ir jūsų diena yra kaip stiklinė, o skystis vanduo tai yra jūsų kalorijos. Tai jeigu jūs perpildysite taurę per tą visą dieną, tai jūs ir būsit kalorijų pliuse, per kurį jūs ir priaugsite svorio. Jeigu jūs, nesvarbu, kada valgydami neviršysite savo kalorijų, tai jūs ir nepriaugsite nereikalavimų papildomo svorio būtent arba riebalinės masės. Ir dar vienas dalykas, nepamirškit, ką visą laiką pabrėžiu, nesiūlyčiau valgyti valandą arba 30 minučių iki miego ir naktim, vien dėl to, kad apkraunate virškinimą ir skrandį nereikalingų darbų. Numeris 4 klaida. Jei valgysiu ekologišką sveiką maistą, tai jis jau neįs riebalus, gi sveikas maistas. Sveikas maistas. Nepamirškit vieno dalyko, kad tiek tas pats sveikas ar ten ekologiškas ar kažkoks paprastas pirktas bananas abu turi tiek pat kalorijų, tai kaip pavyzdys, ar valgysi to ar to tą patį kalorijų kiekį, tai kad bus iš eko užrašyta ar eko turgelio nupirkta, tai nereiškia, kad tos kalorijos kažkur pradings į orą. Tai yra bendros kalorijos, kurios vėlgi skaičiuojasi, tai nesvarbu sveikas ar ten kažkoks, sakykim, nesuper ekologiškas maistas, jie savo kalorijom ir savo maistingumo verte turi tą patį makroelementų kiekį. Taip kad nepamirškit, kad jie irgi skaičiuojasi ir kad aš ten per dieną suvalgysiu 10 kg ekologiškų bulvių, tai tikrai reiškia, kad bus tas pats, kas būtų, jeigu suvalgysiu 10 kg paprastų bulvių. Mistake number 5, penkta klaida. Tai per pačią pirmą savaitę yra jau nukerpamos pusę kalorijų, nevalgoma jokio maisto, kurį valgėm iki tol, žodžiu, sėdžiu nuo pirmadienio dietos. Šitas aspektas, ko man nepatinka ir tikrai atrodo esminė klaida, vien dėl to, kad įsivaizduokit, kad jūs iš karto išmeta iš komforto zonos į labai didelį stresą, jūsų organizmui yra stresas, jūsų centriniai nervų sistemai yra stresas ir jūs taip dar sunkiau numesite svorio, tikrai nesilaikysite ilgai to griežto režimo, kadangi iš karto nuo ten čipsų, kebabų, picų ir didelio kalorijų kiekio šokate per pusę mažesnį kalorijų kiekio ir valgote geruose ruoštą vištieną su ryžiais, kiaušiniais, nes kokia tai blogai, bet, išprotėčiau, aš manau, kad po savaitės dviejų tokie žmonės dažniausiai kažką jau išėję į gatves bando kaip ir paskerst. Numeris 6 klaida, tai nevalgysiu jokių riebalų, tai yra sveikųjų, nesveikųjų, sočiųjų, nesočiųjų ir nepriaugsiu, tada reiškiasi riebalų. Čia yra irgi visiška nesąmonė, kadangi jūsų organizmui reikia riebalų, sveikųjų riebalų, tam, kad palaikyti su hormonų sistemą, hormoninę veiklą gerą ir tuo pačiu, kad jūs kaip tik gaunate pakankamą kiekį riebalų iš išorės, ne? Tai tada jūsų organizmas kaip tik jungia nekaupimo stadiją, nes jeigu jūs negaunate pakankamai, organizmas yra linkęs kaip tik dar labiau kaupti, nes jam to trūksta. Jeigu jam trūksta, jis tikrai kaups ir jis tikrai nenorės tenai savęs kankinti, alinti ir atrodyti taip, kaip jūs norite atrodyti. 7 klaida. Tai bulvės lygu čipsai, kalorijos lygu kalorijos ir anglimi, žinokit, yra nelygios. Ką turiu omeny, kad angliavandeniam yra nelygus vien dėl to, kad vadinasi, jeigu aš suvalgysiu ten tarkim čipsų maišelį ir suvalgyčiau ryžių, kurie turi tiek pat angliavandenių, tai jau vadinasi, kad kaip ir neviršiu ten savo, telpu į tą patį makros, tai viskas gerai. Ne, tai irgi nėra gerai, kadangi pirmas dalykas apkraunant viršimą, antras dalykas yra labai perdėtas nesveikas maistas, kurio jame yra daug visokių pridėtinių medžiagų ir priedų, kurie kaupia jum vien vandenis po odą labiau. Ir dar vienas dalykas, tikrai nemaišykit, kurių grinai yra va toks fasuotas perdėtas maistas ir sveikesni maisto produktai. Taip kad nebus, kad sėdėsiu visą dieną prie kompiuterio, valgysiu čipsus ir atrodysiu jacked ir jum pasakosiu apie mitybą. 8 klaida. Tai yra viena iš juokingiausių klaidų, tai irgi ir pats esu savo kailiu patyręs ir bandęs, tai kad kažkokia specifinė superinė dieta padės man numesti svorio, tai čia kaip pavyzdys grikių dieta, agurkų dieta, arbūzų dieta, metalo stiklo valgymo dieta. Ar ten 100 kitokių dietų, nežinau, iš kur tai sugalvoju, padės numesti svorio. Taip, tai jeigu tu sėdėsi visą dieną ant maišelio greikių kokią mėnesį laiko, jeigu tu tiek išgyvensi, tai tikrai numesi svorio, bet numesi pirmas dalykas labai dėlė kiekį raumens, nes organizmas linkęs pradžių deginti raumenį, tai tiesiog, kad bendrai vaizdas trauksis, tai trauksis ne riebalinis sluoksnis, o raumuo. Ir antras dalykas, tai kad ir numesi tą pačią ten riebaliuko, patikėk žmogau, po to mėnesio, kai pradėsi valgyti, man rodos, tavo before nuotraukos atrodys jau kaip dabar after.
Devinta klaida. Tai šita yra labai pritaikoma man ir labai pritaikoma daugam iš jūsų. Tai yra visą savaitę valgysiu švariai ir teisyklingai ir paskutinę dieną kažkurią pasiliksiu cheat day ir tą dieną jau ten atsirišiu diržus ir pradėsiu valgyti. Tai esu šitą klaidą ilgai, labai, labai ilgai daręs. Tai numeris vienas apkrauna skrandį ir organizmą, numeris du per tą vieną dieną jūs nuo pat ryto į vakarą tiek suvalgot kalorijų, nesąmonių ir visko, kad jūs taip apkraunat save, kad organizmas būna šokas, organizmas per visą savaitę negavimo to maisto, kaip tik dar labiau kaupia ir jūs tiek suvartojat kalorijų, kad bendram kalorijų savaitės kiekį jūs realiai išlyginat visas kalorijas, kiek jums reiktų arba gal net ir daugiau. Taip, kad visą dieną persivalgyti tikrai nesiūlyčiau, siūlyčiau tiesiog pasiimti vieną cheat mealą du kartus savaitėje ir tikrai tai bus ramiau ir jūs savęs taip neribosite. Ir paskutinė 10 klaida, nėra kažkokia epi klaida, tai valgysiu kuo dažniau, po kuo mažiau ir 10-12 patiekalų kaip pavyzdys per dieną ir tada numesiu svorio, kad dažnumas turi kažkokią ratio būtent svorio numetimui, tai irgi. Sakykim, kuo dažniau valgysiu, tai tikrai nedaro didelio skirtumo, kaip ten kiti sako, pagreitina metabolizmą ir panašiai, nu, gal tai yra, bet nėra daug mokslinių tyrimų parodančių to. Tai visa esmė yra vis tiek jūsų dienoje suvalgytas kalorijų ir makro elementų kiekis. Taip, kad nebandykite šias dviračio, nesusiskirskite ten 25 patiekalus per dieną po vieną ryžį, tikrai nebus kažkokios magijos. Aišku, pliusas tas, kai valgo ten ne per 2, ne per 3 kartus, bet per 4-5, kad biškima mažesnės porcijos gaunasi ir tiesiog gal taip skrandžio neištampu ir neapkraunat, bet aš pas valgau 3-4 kartus dienoje ir man tai yra per akis. Kaip čia dabar pasakyti? Ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi, kad video buvo naudingas. Tikiuosi, kad jeigu kurie darė šitas klaidas, jau jų nebedarysit. Kurie gal tik pradėsit, įsivažiuosit iš visą šitą fitneso, sveikatingumo reikalą, tai pažiūrėjot šitą video ir tikrai kažko pasisėmėt. Aš iš savo klaidų pasimokiau ir noriu pamokyti kažkiek jūs. Tikiuosi, video patiko. Montažas buvo šį kartą, manau, tikrai superinis ir iškėriau kartelę pakankamai aukštai. Taip kad susitiksim kitame video ir peace!